Na, o dabar trumpai norime pristatyti naujovę. Atlas Home testą. Tai testas, kurį galite atlikti namuose. Kepenys yra pati didžiausia žmogaus organizmo liauka ir labai mums svarbi. Tie žmonės, kurie vartoja daug vaistų, turi žalingų įpročių ir jų kepenys gali būti pakenkti, šį testą gali atlikti tiesiog namuose, nes tai padaryti išties labai paprasta. Tai reikia į indelį supilti šlapimą, į įmerkti iš maišelio išimtą juostelę, ištraukti, lukterti 30-60 sekundžių, kol įvyks reakcija ir palyginti juostelės reakcijos spalvas su pateikiamomis lentelėje, kurių rasite pakuotėje. Kepenų testo juostelės reagavimo smėlio spalvos zona identifikuoja bilirubiną, o geltonoji zona – urobilino geną. Spalvos parodys, ar kepenys pažeistos. Jei rodo, kad kepenys yra pažeistos, rekomenduojama skubiai kreiptis į gydytoją. Štai toks gan paprastas testas, galintis nurodyti dideles problemas. Dabar reklama, o po reklamos dar kviečiame žiūrėti.